BetSafe LKL kūrybinė grupė atvyko į laivų miestą Klaipėdą. Čia, kartu su Neptūno komandos žaidėjais Simu Galdiku, Tomu Delininkaičiu ir Renaldu Seibučiu, apsilankėme Vakarų Baltijos laivų statykloje. Kompanijos marketingo vadovas Algirdas Kuncius krepšininkus supažindino su įmonės veikla ir laivų gamybos ypatumais. Kviečiame ir jus įkelti koją ten, kur retai kam pavyksta pabuvoti. Čia mes statome laivus. Galime nuo brėžinio iki rakto, pavadinkim taip, pastatyti laivą. Kitaip tariant, ateinat pas mus, sakot, aš noriu tokio laivo. Mes jums jį pabraižom, gaunat brėžinį, mes jums jį padarom per maždaug 2 metus. Kiek toks laivas kainuoja pastatyti? Apie 40 milijonų eurų. Kas generuoja mums pajamas, tai yra statyba laivų ir remontas. Remontas, tai kaip žinia, kaip ir mašinų, taip ir laivų remontas, jis tai turi vykti. Nes genda ir elektra, ir varikliai, ir korpusas dyla, ir dažyti reikia iš naujo. Tai statyba tik tai komercinių. Individualus yra per maži mums užsakymai. Mes, kaip sako, ne, mes paprastai mandagiai atsisakom. O jeigu mes visi pirksim su Rinaldu po didelį laivą tokį? Nu, jo, vat bus. Bos, priimsite? Bos, priimsim visą laiką, mūsų padarysim nuolaidą. Įrašas jau buvo. Taip, taip. Buvo. 70 metų laivų konstrukcijos nesikeičia. Kai buvo statoma iš metalo, taip ir yra. Mes darom žiauriai gerą kokybę. Ta prasme, mes, vat, Lietuvoje, mūsų kokybė Europoje žinoma kaip labai gera. Nėra ką lyginti su jokiais ten lenkais, rumūnais, ten bulgarais, kurie ten prie jūros, Kaspijos ar turi prieimą. Nėra ką lyginti, bet mūsų ir kaina atitinka kokybę. Tai vat, vokiečiai, jeigu pas mus pasirenka statyti laivą, tai yra didžiausias įrodymas, kad mes galim tą padaryti. Buvo toks gandas, kad Markas Zuckerbergas nusipirko irgi kažkokį ten laivą, kurį statė mūsų partneriai Norvegijoje, kurie mum duoda užsakymus. Tai vat viskas yra susiję Europoje. Ir mes iš tai didžiuojamės ir nueinam į varžybas. VLG užrašyta, Vakarų laivų gamyklą matom. Bet reikia ne tik nueit, reikia garsiai dar ir šaukti. Šūkojam, kitą dieną nepašnekam. Kiek pamatėm iš tikrųjų, kiek fizinio darbo, tai įsivaizduoji po karjeros, šitas. Čia tavo niša. Čia tavo niša galėsi. Vietoj roboto kilnoti. Mačiau, tai didelis plaktukas galėsi. Jo. Iš esmės, jo. Į sąlygį reikės eiti. Kas įdomu, šitam darbė jisai yra toksai, nu, vat, pavyzdžiui, aš esu marketingo specialistas, aš turiu skaičiuoti, bet aš stengiuosi ateiti į cechą ir pažiūrėti, kaip su to kovalda ten kalpoja tą ten metalą ten. Excelio galėsim ten galėsim. Pusantro namo robotas. O ką, moteris? Yra kranistės tokia tradicija, kranistės vien tik moteriškės yra pas mumis. Jos vat vaikšto su blondinėm kasom gražiom ir vyram ten erzina jas ten, nežinau, bet kranistės yra vien moteriškės. Na ką, ačiū už ekskursiją. Malonu, prašom, nėra už ką. O dabar pagal mūsų taisyklės. Mes į Klaipėdą! Sil Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.